Brangiosios ponios, garbus ponai. Coachingo podcastas. Sukurtas siekiant padėti entuziastingoms ir drąsioms asmenybėms atrasti ir geriau pažinti coachingą bei jo kuriamą vertę. Tai aš jau žinau tą techniką, galiu coachinti. Bus toks susirinkimas mūsų komandos, tai gal galėtum pakaučinti čia mus. Negaliu suskaičiuoti, kiek kartų yra tekę girdėti panašius įvardymus. Tuo pačiu matau, kad keičiasi situacija ir jau buvau pagalvojęs, kad hei, viskas visiems aišku ir niekas nemaišo pavadinimų, nes žino, kame esmė. Deja, lūkestis toks buvo, bet realybė yra kitokia. Coachingas Lietuvoje yra žinomas. Ir dėl to yra tiek gera, tiek bloga žinia kai kam. Vieniem tai profesija, kai kiti tą patį priskirs apsišaukimui, šarlatanizmui ir taip toliau. Tuo pačiu visi teisūs pagal savo žinojimą. Kartais tik nėra smagu, kad remiamasi patirtimi, kuri susikurta irgi tik iš turimos informacijos. Tai yra nepasitikslinus, ar tai, kas buvo, įvyko, buvo būtent tai, kas yra coachingas. Turiu pripažinti, labai gaila, bet ir pats per mažai prisidėjau prie to, kad būtų kažkaip kitaip. Tam ir yra šis podcastas, kad edukuoti apie tai, kas yra coachingas ir perteikti, kad coachingas yra daug daugiau nei tik jo apibrėžimas ir tikrai ne tai, kas telpa į ankstesnės patirtis. Apie tai šiandien ir stengsiuosi pakalbėti. Turiu įtarimą, kad vieno epizodo tam neužteks ir šis įtarimas yra geras. Jei po šio epizodo bus sulaukta reakcijos, atliepimo, naujų užklausimų, patikslinti tam tikras detalės, labai puiku. Tad sveiki atvykę jau į 76-ąjį coachingo podcasto epizodą. Su jumis sveikinuosi aš, Povilas Petrauskas. Prie savo pavardės dar kartais pridedu 3 raideles – MCC, MCC. Jas labai branginu ir didžiuojasi, nes tai atspindi ne tik pasiekimus, bet ir nuoseklų darbą tame, ką darau. Iš vienos pusės, kaip ir ramu dėl jų reikšmės tiems, kas jas irgi žino, o kuomet turiu garbės skaityti kokį nors pranešimą, paskaitą ar vesti mokymus, tai ten prie pavardės prašau pridėti tik 2 žodžius – coachingo specialistas. Kodėl aš tiek apie tas raides dabar? Dar patikslinsiu, ką jos reiškia eigoje, o dabar jomis remiuosi dėl to, kad būtų šiek tiek tokio svarumo tam, kad turiu ir pareigą kalbėti apie tai, kas yra coachingas. Coachingu susidomėjau 2002 metais, kai pirmą kartą išgirdau šį žodį seminare, kurį vedžiau studentams. Tai buvo kažkas naujo, įdomaus ir labai intriguojančio. Truko maždaug 6-7 metai. Toks laikotarpis su coachingu, kurį vadinu tokiu, paprastu domėjimusi, hobiu. 2008-2009 tam tarpe pradėjau mokytis coachingo rimčiau. 2011 tapiau ICF nariu, International Coaching Federation organizacijos nariu, o tada prasidėjo egzaminai, kvalifikacijos kėlimas, reguliarus mokymas ir dabar, kai nueita jau gana nemažai, ar galiu pasakyti, kad aš jau esu tas coachingo specialistas? Klaustukas, kurį visą laiką savo keliu. Kviečiu pažiūrėti į tai ne iš šitų vadinamų tų titulų ar pavadinimų, o iš to, kas manau yra esmė. Coachingas visų pirma, ar tai lietuviškas žodis? Žinoma, kad nėra jisai lietuviškas. Nors coachingo profesijos Lietuvoje mokoma nuo 2008 metų, tik 2023 pabaigoje Valstybinės lietuvių kalbos komisijos savo puslapyje pateikė štai, ką buvo pateikta, tokia išrašas, cituoju. Terminologijos pakomisės vertinimu apsvarstyta 2023 metų lapkričio 15 dieną posėdyje, coachingas vertintinas kaip galimas vartoti terminas. Coachingo užsiimantis asmuo gali būti vadinamas coacheriu, coachingo specialistu. Citatos pabaiga. Ir tai yra rezultatas to, kad coachingo profesiją atstovaujantys asmenys lygiai taip pat norėjo aiškumo, kaip ir kas. Ne vienas susitikimas per tą laiką buvo surinktas su VLKK ir didelis dėkui dabartinė ICF Lietuva valdybai. Ačiū Jums, mėlėjai. Kad jau taip turim vieną tą įvardinimą, tai judėkime toliau. Ir tas judėjimas toliau yra link paprasto dalyko, link apibrėžimo, kuris iš vienos pusės atsakytų labai daug klausimų, jei tik jie būtų laiku keliami. Coachingo apibrėžimas pagal ICF skamba taip. Partnerystė grįstas, mąstyti provokuojantis bei kūrybiškas procesas su klientu, kuris įkvepia maksimaliai išnaudoti individualų ir profesinį potencialą, klientų.
individualų ir profesinį potencialą. Ir čia labai svarbu atkreipti dėmesį į atskirus žodžius bei jų reikšmę. Visų pirma, tai yra procesas su klientu. Tas procesas su klientu yra pokalbis, dialogas. Jame kuriasi ryšys ir per vieno pasakojamą arba besidalinamą istoriją ar situaciją bei kito domėjimąsi tuo, kas vyksta, kaip pasakyta ir kas nepasakyta, vystosi aiškumas. Kartais nepatogus suvokimas apie tai, ką ir kaip reikia daryti, kodėl verta daryti tai ir nebedaryti kažko kito. Įdomus procesas. Man, taip bendrai paėmus, coachingas tai pokalbiai, kaip ryšiai kuriantys dialogai, kuomet vienas asmuo yra pasišventęs bendradarbiauti dėl kito asmens sąmoningo augimo. Atrodo lyg kad paprasta. Paprasta, kai tame esi metai iš metų. Ir tuos pokalbius mes suprantame labai įvairiai. Tai leiskite pateikti tokią porą situacijų. Kaip pavyzdys. Galbūt jums buvo taip nutikę, gal esate gavę patarimą iš ko nors ir tas patarimas suveikė, pasitvirtino. Gal net buvo taip, kad to patarimo jūs ir klausėt. Tai buvo? Kaip galvojat, tai buvo coachingas? Arba kita situacija. Galbūt buvo taip, kad jūsų kas nors paprašė patarimo ir jūs mielai patarėt ir paaiškinot netgi, kaip daryti, o galiausiai pasirodo, buvo labai geras variantas, už kurį jums buvo atsidėkota. O kaip čia? Jūs ką tik pakaučinot? Nei vieno, nei kito atveju tai nebuvo coachingas. Taip, jame buvo coachingo elementų, bet tai nebuvo coachingo pokalbis ar profesiškai įvardinus coachingo sesija. Tam, kad duoti patarimą, reikia įsiklausyti į tai, kokia reali problema arba iššūkis yra. Klausimas yra kompetencija ir ta kompetencija yra vertinama, kitaip sakant, matuojama, kalbant apie tai, kas yra keliama kaip kompetencijos coachingo specialistams. Ir klausyti šitoje situacijoje nereiškia tik tą tokį, išgirdau ir supratau tavo situaciją, tai tau reikia padaryti taip ir taip. Ne. Klausytis reikia taip, kad suprastume klientą jo kontekste. Tai irgi yra kompetencija ir ją reikia mokėti pademonstruoti. Tinkamai žmogus bus išgirstas tada, kai jis bus galintis saugiai sakyti savo mintis ir abejonės. Vat būtent taip pasidarys tik per tam tikrą sukurtą ryšį, per santykį. Ir tai irgi yra kompetencija, kuri yra matuojama. Tai yra tik keli dalykai, kurie paminėti kaip pavyzdys, kad mes visi turime gebėjimus, kuriuos galime gerinti dar ir dar ir dar. Kurti ryšį, mokėti geriau išklausyti, įsiklausyti ir taip toliau. Bet minėtam pavyzdyje, gavau patarimą, duot patarimą. Patarimas tuo minėto atveju yra kompetencijos paneigimas. Jei techniškai žiūrint, patarimą davęs specialistas pažeis pirmosios kompetencijos 6 punktą, nes išeis iš coachingo standarto rėmų. Ir čia yra tik vienas iš nesusipratimo rinkinių. Kalbantys apie coachingą, tai kartais daro net nepersiskaitę apibrėžimų iš tų šaltinių, kurie priskiriami prie standarto. Jeigu tai paprastai paimti ir susidėliot, pasaulyje yra keletas pagrindinių institucijų, kur viskas gana aiškiai apibrėžta. Aš minėjau ICF apibrėžimą. ICF International Coaching Federation kaip didžiausia ir pagrindinė, pirmoji pasaulyje. Yra EMCC, European Mentoring and Coaching Council, kuri irgi viena iš tų didesnių irgi ir senesnių, nesenesnių už ICF, bet daug jau čia esančių, ne? Association of Coaching. Yra kitos kompetitingos institucijos, paminėtos, pagrindinės tokios, main body, kaip sako kolegos. Visų jų atstovus galima matyti ir mokslo institucijose. Coachingo specialistų organizacijos glaudžiai dirba su su universitetiniam bendruomenėm, su top universitetais visame pasaulyje. Užtektų susivesti, kad ir top 5 universitetus ir matysim, kad ten yra coachingo modulių, atskirų kursų. Imkim top 5, nežinau kas dabar, MIT, Massachusetts, tarkim Oxfordas, Harvardas ir taip toliau.
ten coachingo yra. Juose dėsto minėtų coachingo organizacijų atstovai. Arba tos programos būna parengtos pagal ICF, EMCC ar Association of Coaching standartus. Bendrai paėmus, coachingas nėra mokymas. Coachingas nėra paskaita. Coachingas nėra konsultavimas, nėra patarimai. Beje, daug sąsajų gali būti tarp viso to. Ir jų yra. Aš pažįstu daug psichologų, kurie mokėsi coachingo, nes tai jiems suteikia reikiamus įrankius spręsti tam tikras situacijas, kurias į terapiją atsineša jų pacientai. Yra coachingo specialistų, kurie pasuka terapijos keliu, mokosi psichologijos, nes taip gali labiau įprasminti savo veiklą. Pažįstu nuostabių mentorių, kurie atėjo mokytis coachingo ir po kurio laiko pasakė, žinai, kai pramokau coachingo ir matau, kurį galiu geriau pritaikyti, tai tapau ir geresniu mentoriumi savo klientams. Aš pamenu vieną tokį pasakojimą, man atrodo, čia galėtų tikti, jis apie mano bene mylimiausią aktorių Rolandą Kazlą, tikiuosi, kad niekas šiandien neužpiks, kad būtent jį miniu čia. Ir gal visos istorijos tiksliai nepapasakosiu, net pasakosiu, nes senokai jau buvo girdėta, pasimiršt galėjo. Buvo taip, kad buvo tokia, kaip čia užvadint, sueiga ir prie stalo vienas žmogus paprašė, kad Rolandas Kazlas suskeltų kokį tai juokelį. Čia seni laikai, jis dar buvo daugiau toks, komedijos pusiai. Šis atsistojo, atliept ir tai padarė tokiais panašiais žodžiais. Matau, kad tamsta esate karininkas, tai gal paskui čia galėtumėt mums pakariauti tuo pačiu. Man šis palyginimas labai primena tuos primetimus, kuomet coachingą maišo su kitais dalykais. Dažnas iš jų yra, sėkmės mokytojo, toksai titulas uždėtas. Tai aiškintojo, kaip gyventi, kaip uždirbti milijonus, kaip susitvarkyti santykius ir taip toliau ir taip toliau. Aš pats kartais vedu seminarus, skaitau pranešimus. Aišku, tai yra nepalyginamai mažai, kiek kalbuosi su žmogum ar su grupe, komanda, kai vedu individualias ar komandinės coachingo sesijas. Ir būna, kad po tų seminarų, arba pranešimų, girdžiu savo adresu kažką panašaus į patiko jūsų coachingas. Kai kalbėjote apie asmeninę atsakomybę, man tai buvo labai svarbu, tikiuosi, kad ir kiti ten maniškiai suprato esmę. Galvoju. Arba kitas būna, nežinau, kažkaip nelabai ten, aišku, kad ten tos praktikos reiškia, nes kažkaip galvoju, kad čia bus kažkas tokio wow. Ir vėl toks įdomumas. Ir aš galvoju, palauk. Taigi nebuvo coachingo sesija, tai buvo pranešimas, tai buvo visai kažkas kita, pasikartosiu. Coachingo specialistai ne tik veda coachingo pokalbius, tas vadinamas coachingo sesijas, o tada, kai jie veda paskaitą ar tiesiog kalbasi, jie dalinasi tuo, ką žino, tuo, kas buvo derintasi, kad jie dalinsis. Tai nereiškia, kad bus coachingo sesija. Ir dabar aš dalinuosi informaciją ir kviečiu pergalvoti, ar tai, kas yra žinoma apie coachingą, yra tai, kas lemia galutinį sprendimą gerai tai ir blogai. Tai yra mano mintys, bet tai nėra coachingo sesija. Kad coachingo yra ir top lygio universitetuose, tai daro coachingą super duper kažkuo? Nebūtinai. Kad coachingo besimokantys aukščiausio lygio vadovai reiškia, mokosi coachingo tie vadovai, tai reiškia, kad jie bus geriausi tie, kurie atlieka savo pareigas? Gali būti, bet gali būti ir visai kitaip. Tai gali reikšti ir tai, kad vieni taip ieško atsakymų į savo klausimus. Coachingas tam irgi padeda. Bet kas gali pasivadinti coachingo specialistu? Turiu pripažinti, kad pasivadinti gali. Pamenu, kartą konferencijoje pasilabino vienas žmogus ir prisistatė, pasispaudėm ranką, prisistatė taip, esu nesertifikuotas coacheris. Wow, labai įdomus, ką tai reiškia? Supras taip, aš nebaigiau jokių mokslų, nes brangu. Tai per tą laiką, kol mano pažįstama mokėsi, aš perskaičiau porą knygų apie coachingą. Vienos nesupratau išvis,
o kita labai patiko. Tai va dabar jau galiu patarinėti, ten geriau galiu patarinėti, nes ir knygoje yra daug gerų patarimų. Tai va padėjau gyvenime. Va toks trumpas pokalbis. Aš nežinojau, ką atsakyti, kaip atliepti. Aš tik pakėlęs antakius toliau nuėjau link savo kėdės ir va dar dabar tą pokalbį pamenu. Ar užtenka perskaityti vieną knygą, tą, kurią jau supratai, ir galima save pavadinti coachingo specialistu, kad ir nesertifikuotų? O jei knygas padėti į šalį ir mokytis? Mokytis beje dabar yra visai kitaip nei buvo mokomasi prieš 10 metų. Dabar ir 10 metų atgal yra 2 skirtingi dalykai. Deja, bet tas ankstesnis, greitas, kabutėse kepimas diplomų ir pridarė tą nemažą tokį žalos kiekį ir pačiai coachingo profesijai. Mintims apie ją. Profesijai, kuriai reikia nemažai laiko paskirti. Pirmam lygiui, jų yra keli, pirmam lygiui reikės praeiti nuo 60 iki 125 mokymosi valandų programą. Kaip kur tai būna, po kelias valandas ilgą laikotarpį, kai kur tai būna kelių dienų, su pertraukom vėl kelių dienų mokymasis. Prie to paties pravesti bent 100 coachingo sesijų ir turėti bent 10 valandų mentorystės su daugiau patirties turinčių specialistų. Mentorius šitoje situacijoje bus tas, kuris aiškiai rodys, kur ir kas buvo pasakyta ne taip. Tai yra ne pagal coachingo specialisto kompetencijas, kad žmogus, kuris siekia savo profesijos, coachingo specialisto profesijos, žinotų sąmoningai, žinotų, ką daro teisingai ir žinotų, ką daro neteisingai, kad galėtų paskui labai aiškiai žinot, ko nereikia daryti. Ir tada reikės laikyti egzaminą. Nueiti su pasu į egzaminų centrą, būti filmuojamam kabinete ir 4 valandų trukmės testą laikyti reikės. Išlaikymas bus, kaip bus minimum 70% teisingai atsakyta. Ir ten ne 10 klausimų. Ir ne 1, ir ne 2, ir ne 300 klausimų. Tai sėkmės atveju gaunama akreditacija, tie kredencialai vadinami ACC, Associate Certified Coach. Ir ji nėra visam gyvenimui. Ji galioja 3 metus. Po to reikia ją atnaujinti, tai yra pagrįsti dokumentais įrodančiais, kad buvo mokomasi to, kas atitinka kvalifikacijos kelimo kriterijus. Tai tiesiogiai pademonstruojama antroji kompetencija. 8 jos yra iš viso. Tai kad mokaisi, yra antros kompetencijos pademonstravimas. Anksčiau beje formatas buvo toks, kad teoriją mokymų dalyviai praeidavo per gana trumpą laiką. Praeina ir gauna pažymėjimą, kad išklausė tuos kursus. Ir būna pasiskelbę, kad čia dabar aš coachingo specialistas esu. Dabar, ir aš kalbu apie dabar, tai apie pastaruosius 2 metus, nuo tada, kada, kaip pavyzdys, federacija buvo įkurta, tai yra 1995, tai tik tai 2021-2022, ten sandūroje kažkaip irgi atsimenu, formatas keitėsi. Dabar tas laikas mokymosi be egzamino, nes galutinai su jo prisiregistravimu dar ten kažkur praeina 2 mėnesiai, yra išplėstas iki 12-15 mėnesių. Pamenu tą labai aiškiai, nes prieš kelias dienas pasirašinėjau kaip tik keletui būsimų kolegų sertifikatą ir jame pamenu datas, kuomet buvo jų mokymasis. 2023 kovo pradžia, 2024 kovo mėno pabaiga. Metai laiko ir plus dar keli mėnesiai iki egzamino. Tai matomai, kad iki pavasario pabaigos ar ten vasaros pradžia bus pradžiuginanti keletų naujų coachingo specialistų. ICF kriterijus ir standartus atitinkančių specialistų. Ir tai tik vienas žingsnis. Po to laukia dar eilė. Kitas lygis po ACC, po ACC, Associate Certified Coach yra PCC, Professional Certified Coach. Čia jau kraityje reikia turėti minimum 125 mokymosi valandas. Mentorystę minėta ir bent 500 pravestų sesijų. Tai yra 5 kartus daugiau negu prieš tai buvo. Toliau egzaminas ir sėkmės atveju vėl licencija 3 metam. Procesas paskui nesibaigė. Kitas lygis MCC, Master Certified Coach, kur mokymosi valandų yra minimum 200. Paprastai žymiai daugiau būna. Mentorystė su daug tikrinimo, kaip tos sesijos vedamos, o jų čia bagažas jau turi būti minimum 2500. Dar 5 kart daugiau negu prieš tai buvo.
Ir štai aš, kaip šios profesijos atstovas, visada stosiu krūtinę už tuos, kurie, kaip skambiai čia pasakiau, dabar stosiu krūtinę už tuos, kurie pasirenka eiti šiuo keliu. Aš žinau, kad jis nėra patogus, nėra lengvas. Nepaisant to, kad ir intencija, tikslai yra kilnus. Mokytis coachingo yra ganėtinai sudėtingas procesas. Ten per daug dalykų reikia praeiti. Ir tai yra dalis to, kad pats prisiimu atsakomybę už šios profesijos svarumą. Aš mokau coachingo profesijos. Gavęs licenzijas, akredituota programa ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tuo pačiu tai yra labai nemalonu, kai yra žmonių, kurie nėra praėję ir tiesą sakant, galbūt net ir neplanuoja eiti tokiu keliu, bet renkasi vaizduoti save tam gyvenime kaip mokytojas ten ir gyvenimo, ir sėkmės, prasmės, ir šmaki ir taip toliau. Mokytojais. Dalinti patarimus į kairę, į dešinę, neprisiimant iš vis jokios atsakomybės. Ir dar vardinti save, kad yra coachingo specialistai. Nėra jie tokie. Jie tokie nėra. Bendrai paėmus, tai yra ilga kelionė. Tai yra pastovus mokymasis, gilinimasis į galybę niuansų. Ar jis bendrai paėmus kada nors pasibaigia? Aš esu įsitikinęs, kad ne. Ne, nes situacijų, kurias coachingo specialistai padeda spręsti savo klientams, yra galybės. Jos atveria vis tuos naujus suvokimus, praplečia tą sąmoningumą. Čia iš principo jau mes einam link 7 kompetencijos didinti sąmoningumą. Ir dėl to galvoju, kad coachingas dar ir toliau vystysis ir keisis taip, kaip keičiasi ir tas, į ką visas procesas yra nukreiptas. Tai yra į asmenybę, kuri nori maksimaliai išnaudoti savo suvoktą potencialą. Atrodo, kad tiek. Dėkoju, kad klausėt. Tikiuosi, kad buvo naudinga ir radot savo to vidinio ramumo, kad kažkiek savyje turite net ir tą patį coachingo specialisto geną. Mokat išklausyti, norit išklausyti, tikrai norit suprast žmogų, kurti ryšį su juo, padėti jam tapti sąmoningesniu, žinot, kokie tie kiti jo turėtų būti veiksmai. Šiame epizode pasirinkau praktiškai nenerti į coachingo specialisto kompetencijas ar etikos kodeksą, o tik šiek tiek supažindinti su tuo, ką reiškia vadintis coachingo specialistu. Tai jei matysit, kad būtų įdomu sužinoti ir plačiau ir daugiau apie kitus dalykus, minėtas kompetencijas, etikos kodeksą, technikas ir taip toliau, duokit žinią. Ačiū jau už tuos atliepimus iš praeito susitikimo, iš praeito epizodo, kuomet buvo viena iš coachingo metodikų pristatyta. Matomai, kad reikės tęsti. Tai tomkart viskas. Ačiū už tai, kad buvot kartu dar vienam epizode. Tuo tarpu coachingo podcastas lauks jūsų dėmesio ir po savaitės. Jei dar neprenumeruojat šio podcasto, labai prašau tai padaryti. Mums tai būtų didelė dovana ir tuo pačiu lengviau kurti kartu su jumis coaching.lt. Mes kiekvieną savaitę sekame ir analizuojame, kas jums įdomu ir jums svarbių temų planuosime daugiau. Dėl to mums jūsų palaikymas yra labai reikalingas. Tuo pačiu didelis prašymas jums. Pasidalinkite šio arba bet kurio kito jums vertingo podcasto epizodų savo soctinkle, įvardinant galbūt net ir tai, ką jame naudingo savo išgirdot. Ką norite išbandyti ir panašiai. Mums tai bus didelė paskata kurti toliau. Ir jei turite klausimų, idėjų, pasiūlymų, ateities temams, parašykite mums į podcast@coaching.lt. Palaikykime ryšį tiek soctinkluose, bei stabtelkime pasilabinti gyvuose renginiuose. Mes apie savuosius rašome puslapyje coaching.lt. Tuo tarpu sakau dar kartelį ačiū už laiką, už dėmesį, už iškeltas temas ir sakau iki kito karto. Iki. Coachingo podcastas. Dėkojame už dėmesį.